Labas chebra, trečias vlogas, tęsiam temą apie lašišų ir šlakių žūklę žiemą ir šį kartą taktiką. Taigi pagaliau trečio vlogo metu mes jau beveik iki kelių vandenį ir mes pradėsime žvejoti. Pradžiai prieš žvejojant, kaip minėjau, papasakosiu jums apie taktiką, nes aš stengiuosi visą laiką susiplanuoti, ką darysiu ir stengiuosi daryti viską pagal planą. Planą, jeigu ir keičiu eigoje, tai stengiuosi tai daryti retai, kad nepradėti blaškytis. Taigi šiandieną pagal savo numatomą taktiką, kaip aš žvejosiu, aš turiu pasiruošęs dvi meškeres, vieną su plaukiančių valų skęstančiais galais ir sunkiom musėm, kita su skęstančių valų ir lengvom musėm. Taktika tai yra veiksmų planas, kaip aš ketinu žvejoti šitame pūle čia ir dabar. Taktiką aš skirstau į dvi pagrindinės taktikas. Viena taktika yra bėgimo ir ieškojimo, kai mes ieškome aktyvios žuvies. Ir tokiu atveju tampytis dvi meškeres ne visada patogu. Jeigu aš pasirinksiu šiandienos žvejybos taktiką bėgti ieškoti aktyvios žuvies, tada aš su savim nešiuosi tik tai vieną 14 pėdų dvirankį, užtaisytą su plaukiančiu valu, kišenėje keli pavadžiai, skęstantis galai, kelių svorių musės ir aš stengsiuos būti kiek įmanoma mobilesnis. Aš judėsiu pakankamai greitai, ieškosiu kažkokių tai įdomesnių, seklesnių vietų, kur man patogu žvejoti, greitai jas apšaudysiu ir keliausiu toliau. Ir taip keliausiu nuo vietos prie vietos, ieškodamas tos aktyvios žuvies. Tokią taktiką aš dažnai renkuosi smarkiai pasikeitus vandens sąlygom. Tarkim, upėje buvau seniai, vanduo labai kilo ar tai krito ir aš nežinau, kas ten dedasi, man reikia susipažinti su aplinka, tai aš prabėgęs greitai kelis taškus, naudodamas tokią taktiką, aš daug greičiau suprasiu, kaip reikia žvejoti ir kur gali laikytis žuvis. Taip pat tokią taktiką dažnai naudoju visiškai nepažįstamoje aplinkoje, kai turiu kažkokį tai ilgesnį upės ruožą ir reikia greitai jį patikrinti ir neturi visai jokio supratimo, kaip ta upė, nesi jos matęs gyvai prieš tai. Tai tu tada renkiesi tokią taktiką, kai tu gali pakankamai greit pakeisti žvejybos vietas, apžiūrėti, kas vyksta, kol atsirinksi tas vietas, kuriuose jau nori žvejoti sėsliau. Bėgimo ir ieškojimo taktiką galima naudoti, žinoma, ne tik tai šlakių ir lašišų žvejybai. Čia tas pats galioja bet kokiai žūkliai. Ir lydekų, ir šapalų, ir dažnai labai upėtakių. Bet šį kartą mes kalbam apie dvirankį, apie didelę upę ir būtent apie lašišos ir šlakio paieškas. Antra taktika, tai yra sėslesnė, yra pūlo drožimas. Kai tu turi tam tikrą upės ruožą, kuriame įsivaizduoji, tiki arba žinai, kad yra žuvis ir tu nusprendi jį apdirbinėti visais įmanomais kampais. Prie tokio pūlo dažniausiai aš atsinešu dvi meškeres, nes taip yra žymiai patogiau. Viena su plaukiančiu valu, kai aš galiu keitinėti tik tai galiuką ir musę, kita yra su skęstančiu valu, kai aš galiu daryti gilius, lėtus pravedimus ir galiu labai greitai pakeisti muses ir žvejojimo gylį. Taigi tokia taktika leidžia iščiupinėti visą pūlą labai nuodugniai, bet jinai reikalauja žymiai daugiau kantrybės. Man asmeniškai labiau patinka bėgti ir ieškoti, bet neretai tenka pasirinkti būtent ir šito drožimo taktiką. Drožimo gal skamba ne taip gražiai, kaip norėtųsi, bet viskas panašiai ir atrodo. Tu tiesiog ateini į vietą,
numatai, kur yra tavo žvejybos pradžia, kur tau yra patogu pradėti žvejoti, dažniausiai šiek tiek iš toliau, kad žvejodamas tu matytum, kas vyksta, ar pamatysi išėjimą, ar kažkokią bangą, kad viską stebėtum, kad neužliptum žuviai ant galvos. Pražvejojęs pūlą vienu šniūru, viena muse, lipi į krantą, darai pertraukėlę, jeigu nori, atsigeri arbatos, pasikeiti sistemą, pasikeiti musę ir bandai vėl iš naujo. Šita žvejyba labai patogi, šita taktika yra labai patogi, kai žvejoji su draugais. Tarkim, dviese, tryse turi skirtingas sistemas, skirtingus valus, skirtingas museles, netgi susiplanuoji, kas ką naudos ir vienas praeina su viena musele, kitas tada praeina su kita musele, trečias su trečia ir taip tu žymiai greičiau atsirenki, kas dirba, kas nedirba, patikrini, ar ten yra žuvis ar nėra ir taip toliau. Pūlo apdirbinėjimo taktiką aš dar norėčiau suskirstyti į dvi skirtingas smulkesnės taktikas, būtent kaip tu elgiesi, kaip tu žvejoji tame pūle. Nes žvejojant muselinė, dvirankių, lašišas, šlakius mes stengiamės visą laiką migruoti. Ypatingai jeigu žvejoji ne vienas, stovėti vienoje vietoje ir drožti yra ne taip gražu tavo draugų atžvilgių, nes gal ir jie nori pažvejoti, o tu stovi kaip stabas ir nejudi, negali nei pats žvejoji, nei leidi kitiem pažvejoti. Todėl mes visą laiką vadovaujamės tokia nerašyta taisyklė, kad jeigu žvejoji, ypatingai jeigu žvejoji ne vienas, tai neužsibūk vienoje vietoje. Vienas metimas, vienas žingsnis, vienas metimas, vienas žingsnis. Ir kiekvienas pravedimas eina vis toliau ir tu taip slenkiesi žemyn pasroviui, atsilaisvina vieta už nugaros, atėjęs tavo draugas gali praeiti paskui ir lygiai taip pat pražvejoti tą pūlą. Tikrai žinau ir suprantu, kad slinktis palei krantą ar dar blogiau brist vandeniu ne visada yra gera mintis. Ypatingai žiemą, kai aukštas vanduo, žuvis mėgsta būti pakankamai arti kranto. Ir jeigu tu visą laiką migruoji arba ant kranto ribos, arba netgi įbridęs, tai tas prie kranto esančias žuvis tu nubaidai. Taip pagauti tikimybė tikrai sumažėja. Taigi todėl tą migracijos būdą, tą darbo pačiam pūlę būdą, aš skirstau dar į dvi skirtingas taktikas. Viena iš jų yra būtent migravimo, kai tu žvejoji, pradedi su trumpu valu, pirmas metimas kažkur tai visai netoli tavęs, padarei pravedimą iki pat kranto, tada metras valo, sekantis pravedimas jau metru toliau ir taip ilgini, kol tu pasieki tą ribą, kur tu užmeti pakankamai toli, pakankamai patogiai, kiek tau reikia ir čia jau tau patogu pasidaro, žymiai patogiau pasidaro migruoti. Tai tu po kiekvieno metimo dedi žingsnį ir tavo pravedimas keliauja jau metrų toliau. Ir taip po kiekvieno pravedimo vis migruoji ir migruoji pakrantę ar vandeniu. Jeigu vieta tai leidžia ir jeigu tau atrodo tai gera mintis. Kitagi taktika, jeigu nenori lipti žuviai ant galvos, jeigu tu įsivaizduoji, kad jinai yra kažkur visai šalia kranto ir tu čia nais pradėjęs ilgesnius pravedimus ją kaip ir pasieki, o pradėdamas keliauti užlipsi ją ant galvos ir nubaidysi ir nei tu, nei tavo draugai jos nebepagaus, tada renkamės planą B. Planas B šiuo atveju būtų žvejyba iš taškų. Žvejyba iš taškų stengiantis lygiai taip pat padengti kiek įmanoma daugiau vandens. Tai reiškia, užsiėmiau pirmą tašką, nusimačiau kokius 2-3 taškus per visą pūlą, kad pasiekčiau viską iš jų. Užsiėmiau pirmą tašką, padariau metimą, pravedimą. Išsitraukiau metrų daugiau šniūro, antrą metimą darysiu jau su ilgesniu šniūru ir antras pravedimas jau keliaus metrų toliau. Ir taip, po kiekvieno pravedimo ilgindamas šniūrą,
aš pasieksiu nuo 30 iki 35 metrų tokį spindulį, kurį aš būsiu visą patikrinęs, būsiu parodęs musę visame tame plote kas metrą. Tada susivinioju valą, apeinu tą plotą ir išlendu už 35-40 metrų, kad netrukdyti ir netriukšmauti toj vietoj, kur įsivaizduoju, kad gali būti žuvis. Ir tada iš to taško vėl lygiai taip pat. Trumpas spindulys, ilgesnis spindulys, dar ilgesnis spindulys ir taip kas metrą ilgindamas, aš vėl padengiu tokį pat plotą. Vėl pereinu krantu tyliai 30-40 metrų toliau ir vėl tokiais pat spinduliais, ilginant spindulį, ilginant svingą, pravedimą, apgaudau visą tą vietą. Ir taip aš iš kokių 3 ar 4 taškų būsiu padengęs visą didžiulį plotą, 100-150 metrų gal net, žiūrint kiek atleidinėjai, kaip pravedinėjai ir kiek gali užmesti. Taigi tokiu atveju aš nemigruosiu pakrantę ir nebaidysiu žuvų, ar bent jau netriukšmausiu potencialiuose vietose, kur man atrodo, kad gali būti žuvis, kur reikia palei krantą pravest muselę, bet jokių būdų tenais nekeliauti. Kągi bičiuliai, šį kartą apie taktiką tiek. Tikiuosi, kad bus naudinga ypač pradedantiems. Na ir šį kartą, kaip kiekviename mūsų vloge, turime jums dovanėlę. Už įdomiausią komentarą susijusi su taktika, būtent su taktiniam gudrybėm, padovanosime nuostabų įrankį, kurį pristačiau mūsų praeitame vloge, kuris ne tik tai saugoja jūsų dantis, bet ir gali padėti visokiais kitokiais atvejais. Paleisti žuvį, nukirpti valą, pradurti skylutę ant musės, jeigu lakas joje yra. Labai patogus ir geras įrankis. Aprašymą rasite apačioje. Na, o kaip minėjau, geriausias komentaras susijęs būtent su žvejybos taktika bus tas, kuriam padovanosime būtent šias vyžino žirkles. Na, o dabar manęs laukia žvejyba, o jūsų laukia pasiruošimas ateinančiom žuklėm. Nepamirškite planuoti, tada tik veikti. Žvejyboje tai padeda taip pat kaip ir gyvenime. Susitiksime prie upės.